Ar tai trenerių komentaras apie rungtynes? Manau, geros rungtynės, buvo darbingos mums rungtynės, buvo gerai, kad laimėjom, nes svarbios, žaidėm su lentelės kaimynais. Lukauskis, kaip visą laiką, eilinė diena ofise, jau man tas grįžo į ofisą, jeigu taip pajokaut, bet esam patenkinti, kad savaitę baigiam, sunkią savaitę baigiam pergalę. Šiandien maždaug išpildėm, ką ir planavom, sustabdėm greitą puolimą. Aišku, Jonava neįmetė tritaškių, bet kartais metė ir buvo pakeltas rankos, irgi užduotis buvo stabdyti tritaškius. Ir svarbus momentas buvo, kad atsilaikėm trečiam kelinį, nes antram iš 8 klaidų, padarėm 5 klaidas, Jonava grįžo į rungtynę. Svarbu buvo atsilaikyti trečią kelinį. O toliau pabėgo man rezultato ir liko tik išlaikyti. Jau įprastai varžovus LKL išlaikote ties 27% tritaškų, šiandien apskritai 15% Jonavos pataikymas. Kur čia sudėjot pagrindinius tos akcentus gynyboje? Gynyboje svarbiausia buvo, kad nemestų iškart po triblingo iš užtvaros, kad eitumėm kitaip per užtvaras. Ir nerizikuot su padėjimais, tai išlaikyti tokią atstumą, kad spėtumėm grįžti, kad būtų nu, bent jau ranka prieš tritaškį. Ir aišku, pagrindas, nes Jonava daug sumeta tritaškių, jeigu paleidė ant greito bėgti, tada jie neatsirenkam žmonių, kažkas tai visą laiką būna laisvas ir iš mažų, nes gerai bėga, jie keičiasi gynyboje, mes liekam ne su savo žmonėm iš kai mes puolame. Jeigu neatsirenkam žmonių, iš karto sako tritaškis, bet šiandien susitvarkiam su tuo. Vienu metu Jonava baudė 2-2 su Kalilu Tomasu, kas padėjo išspręsti šitą problemą, kad galiausiai vis tiek nu, pabėgote? Mes niekaip sakau, netrenkam tos situacijos, kada mes turim pasikeisti, kai einame paskui, nes mes ten per apačias nelabai ten galime eiti, kaip ir Jonava metikų komanda yra, baus tritaškių ir turėtumėm anksčiau pasikeisti ir aukštas vėluoja pasikeisti, turėtų eiti į kontaktą su mažu, bandyti blokuoti. Tokia buvo problema, bet paskui jau įsisprendėme, pradėjome anksčiau šiek tiek keistis. Trys pralaimėjimai prieš tai dabar pergalė prieš turnyrinės lentelės kaimynus. Kiek psichologiškai tai pagerint gali komandos nuotaikas prieš šventes? Tas nuotaikos ir taip nebuvo labai blogos. Ar man svarbu, kad jos kovingos būtų, nes nu, kaip pralaimėjome, aišku, 3 rungtynės iš eilės, bet žaidėm su Rytu, su Lietkabeliu. Aišku, svečiuose su Kėdainiais, kur mes, skaitau, nežaidėm savo žaidimo, tikrai žaidėm blogai ir patys pralaimėjome. Namuose dabar laimėjome, nu, rezultatas 50-50. Skaitai, galėjo būti ir geriau, galėjo būti ir blogiau, bet šitoj situacijoje kaip ir esam patenkinti šiai dienai, kad šiandien laimėjo. Ačiū. Tai trenerio komentaras jūsų apie rungtynes. Reik pripažinti. Kažkaip galvojau, kad truputį gal bus geriau, bet per tą, kai buvo langas, kažko panašiai laukiau, nes visą mėnesį žaidė 6 žmonės ir matosi, kad tie žmonės ir kisėlius ten, kaip sakant, jau numatosi, da, jaunesni kažkiek tempė, bet vyresniem yra sunkiau ir o tie, kur grįžo iš po traumų, da, kaip sakant, tie buvo geresni ir jie visi susilygino dabar. Ir kaip sakant, ir to, gal čia ir mūsų, kaip sakant, toksai kažkaip, kaip grįžo, pagailėjom tų žmonių, nes vis tiek tiek laiko, kaip sakant, žaidė, davėm daugiau polisio, visko ir matosi, kaip, nu, tikrai, nu, ne tai, kaip sakyt, ne tai, kad išsibalansavus, bet realiai gėda. Aš, vat, gale, pavyzdžiui, kai buvo 11 taškų, tai aš specialiai neėmiau tos minutės, nes, nu, pažiūrėjau, nors atsiras vienas žmogus, likus 2 minutėm ar ten pusantros, kuris sustatys, akį žaidžiam, tai buvo 1-2 žmonės, pasižiūrėjau į kitus sėdinčius, nu nėra komandų. Labai keista, kad ta komanda pasikeitė per mėnesį. Tai, aišku, traumus, aš viskas aišku, Šaulys, Lekontė, matosi, kokie jie buvo, kokie jie dabar yra. Aišku, čia gali daug, kaip sakant, ieškot, bet mes realiai šešiese geriau žaidėm. Nėra ką lyginti. Mes tai, bet aišku, su tokiu ir pataikymu viską 15%, nu ką, nu mes tikrai sunku.
O kiek tas pataikymo procentas atspindi realybę, tarkim, treniruotėse, tai 15 procentų šiandien? Nu, tai, manau, neatspindi iš vis, nes, nu, vis tiek yra žmonės pataikantys ir yra statistika, kaip metėm tuos tritaškus, kaip sakant, du tuos mėnesius, ir kada į tas Laimis ir Kozys ir Šaulys ypač, kuris buvo, bet matosi, va taip pačia valdui, matosi, kad turbūt tas lygtai jis jau yra kaip atsigavęs, bet, nu, sunku. Tikrai iš šono matyti, kad koks jis buvo ir koks dabar, tai aš nežinau, kiek čia to laiko yra. Tik aišku, labai kažkaip skausminga, kad tas gruodis tai yra tie varžovai, su kuriais mes turim žais ir kur galėjom pergalėsim. Tai ir namie Šauliai, ir Dzūkija, ir va, bus Klaipėda, ir Pasvalys. Ir žiūriu, kad čia labai sunku bus atsigauti. Kiek tose kritinėse situacijose, kai atrodydavo jau priartėjote, trukdė na, tos pražangos po bonuso, tos atrodytų vaikiškos tai, daromos klaidos? Tai mes išnekėjom, bet, žinot, ten gal Kozys buvo keturias, bet mes išnekėjom prieš rungtynės, nu, tai jau geriau mestų, kaip sakant, dvi baudas, vieną pramestų, mes viską išnekėjom. Bet, nu, sakau, nu, aš tik paprasčiausia nežinau, nei pats kaip daryt pasižiūrė, aš kaip visą laiką sakau, komanda pasirodo tada, kai komandai sunku. Sunku ir dabar komandai tikrai yra sunku. Ir matosi ant visų veidų, aš nenoriu čia į detales visokias eit, bet matosi net viduj, nėra viskas gerai. Tai va tas ir yra man keistumas, kad kaip komanda būna, o čia kažkas va tik tai biški blogai paėjo, atsiranda visi tie dalykai ir galiu pasakyti, žinot, nu tuos lietuvius kažkaip biški lengviau būna juos kontroliuoti viską. O kaip va blogai sakau, ir nu, nesinori čia, sakau, čia kritikos ar duot, čia vienos rungtynės antros dar nieko nereiškia, bet aš tik tai žiūrint į priekį, va, ta, kaip sakant, žiūri ir tunelio gale šviesa, o dabar aš dar tik pradžioju tunelio, aš jos nematau, nes nu, net neįsivaizduoju, kaip tą visą dalyką per kelias dienas reikia atstatyti, baust be ryžių, nes ketvirtadienį rungtynės, paskui pirmadienį rungtynės, kažką, nu, sakau, čia yra, kai visiems sunku, tai reikia, turi būti, visą laiką aš šitą dalyką sakau, kaip sunku, tai komanda turi kumštis būtų, o dabar atskiri žmonės, išpildymas, nu, ką aš nekėtų, kai komanda taip žaidžia, tai viską, ką blogiausia gali, tai čia ne tik tai žaidėjai, treneriai, visi yra blogi. Na, kokia situacija su papildymu, galbūt naujas žmogus kažką pridėtų? Tai matot, nu, tai aišku, mums pridėtų, mums labai. Aš jau anaks kartą sakiau, nu negalime mes norėti, kad Kozys visą laiką gyvenime žaistų taip, kaip jis žaidė, ten kokie tris rungtynės, ten Laimis yra 36 metai, nu jis negali visą sezoną žaisti tokiam lygį. Iš ko norėjau daugiau, tikėjausi iš Lachlano ir ypač po tų pirmų rungtynių su Žalgiriu, bet nu niekaip ir taip, ir taip, ir anaip, nu, sakau, labai daug yra, aš sakau, kaip pas mumis iškrito, du žmonės, tai yra Manu ir Šaulys, kurie turėjo realiai vidurkį virš 30 taškų visą laiką darydavo, bet vienas daugiau kitas, mums labai tų taškų trūkst. Ir akivaizdžiai, pažiūrėkit, mes namie 58, šiandien 62, aš jiems sakydavau, sakau, vyrai, bet kokie pašeškų būdavo komandai, praleisdavau 100, bet 80 įmesdavau. O mes dabar negalim įmest. Mes, nu, tokį, žinot, aš labai įsivaizduoju, kaip tu. Pavyzdžiui, kartais būna ir nelogiškų tų tritaškių, kaip per greitų viską, bet kai žmonės pataiko ir kitiems žmonėms vis, nu, toks, nu, pataikė pakilimas. O dabar, kai mes metam 20 tritaškių ir pataikom, tris įsivaizduoju, kad kokio atrodo žaidė, išmeti tą kamulį, viską gerai padarai, ten nėra. Bet pavyzdys, kai Šaulys pirmą, kai pradėjom artėti, kai pataikė tą tritaškį, kaip mes pradėjom atsilošinėti. Ten, jeigu ten neklaidėliai, ten polimė, viską, gal mes būtume išsikabinę, bet, nu, čia labai identiškos rungtynės, aš manau, kai su Šiauliais. Kabinomės, ir buvo du taškeliai, viską, ir paleidom, taip kad, o čia nėra pasiaiškinimas, tikrai blogai žaidžiam, reikia ieškoti tiem tam priežasčių, nežinau, bet aš galvoju tik vienas dalykas, aš jiems šiandien sakiau, tokios rungtynės, kai su Dzūkija, čia meistriškumas ar kas, čia yra tikrai noras, charakteris, toj gynyboj viską, nu nematau tų, kaip sakau, matau iš gal dviejų žmonių tą visą dalyką, nematau,
praradimas kamulio, nu, aš vis tiek pergyvenu, žinau, kad treneris grįžčiau namo šiandien Lemba, nuotaikos nėra pergyvenimo, man va, to norisi kartais iš žaidėjų, kad mes jau antras rungtynės taip pačiai pradedam, pats buvai su Šiauliais 23 klaidos, tai šiandien gerai mes dar padarėm čia 9 klaidas, kurios kai tik buvo po 2 kelinių, sakiau, geriau meskit, nu, metį, bet nepataikė. Palacijos grįž artimiausiu metu? Ar... Mes nu, norim, kad grįžtų. Aš manau, bet suprantat, kas yra kokios toj situacijos. Šitoj situacijos, aišku, Palacijos grįžtų, galiu biškiai įsiduoti, nu, kai žaidžia Kalilas vienas. Yra, jis ten, sakau, būna, nu, jam užėina visokių tų fazių. Tai tu gali žmogų kažkaip paimti, kažkiek pasodinti, nubaust. Dabar tu nieko, treneris, negali. Nu, nieko. Bandai ką, manų pasodyti, ne, nu, bandžiau pasodyti, nu ką, šeina, stebino mumį mėnesį, Ramanauskas irgi, nu, nėra to meistriškumo, kad žmonės stebintų, yra tarpai jauni bachūrai, bet, sakau, padėjai, viskas yra gerai, bet, nu, būtinai, bet aš sakau, mes jau mėnesį, nu ką aš nekėt apie mumį, Pasvalys, kiek žaidėjų ieško, ta pati Utena ir pinigai kokie, aš va šnekėjau čia. Aną dieną su treneriu, kokius pinigus, tai sakė, mes net neįsivaizdavom, kad seniau galėtum tokius pinigus. Žinot, 5 mėnesiai likę viską, nieko nėra. Tai va. Ačiū. Tiek.